Ir aš nežinau kodėl, bet mes nusprendėm, mes nusipirkom už 200 litų, tuo metu nusipirkom žigulį. Žigulį, jo. Mes nuvažiavome. Atsiprašau, metai kurie? Aš nežinau, kiek to jisai metų buvo. Būtų į savo 10 buvo. Tiesiog buvo tas paprastas žigulys. Pirmukas? Pirmukas matyt, ar 11, nežinau, pirmukas grįžiausiai. Okay, okay. Ir mes nuvažiavom su juo iki Sugiharos ir jis užgeso tenai ir daugiau mes jau neprikėlėm ir mes tiesą sakant jį ten ir palikom. O kai jūs važiavote su Sugiharą, išsispaus spogų? Mes važiavom kačialintis. Iron Vytai, paplokit jiems. Buvo ir tokių keistų užmūčių gyvenime. O kiek jis kartų kačialintis? Vieną tą kartą? Aš ilgiausias mano, ilgiausia grandinė buvo gal 3 treniruotės šiaip. Laidą remia Meistro namai.